Silvestrai, šitoj euroviziniai sumaišti, ar buvo laiko pagalvoti kažką apie politinius dalykus prieš balsuojant? Ką turiu omenyje? Na, prieš šiandienos pasirinkimus. Taip, tai susirinkome pabalsuoti, labai svarbus balsavimas laukia. Dėl išsaugojimo pilietybės, manau, kad seniausiai tai turėjo vykti. Labai tikiuosi, kad jau šį kartą visi susivienys ir įvyks. Koks jausmas susitikti su Lietuvos bendruomenė, kuri pasitiko taip šiltai tave, su dainom, su šokiais? Kažkaip kiekvieną kartą, kai gyvai sutinki, tos žmonės apima tokia šilumėlė ir labai džiugiuosi, kad turim tokį stiprų palaikymą šiais metais ir jisai tikrai labai labai padeda nenuvargti ir atrasti kažkokios papildomos energijos, kurios labai reikia šiuo metu, tai tikrai labai smagu. Jau labai sparčiai artėjo tavo pasirodymas, pasirodysi trečias, kaip tu galvoji, dabar ruošdamasis, laukdamas, ar gerai pasirodė taip anksti ir paskui ilsėtis, ar norėtum vis tik šiek tiek daugiau laiko turėtum? Finale gal nenorėčiau labai labai priekyje, bet kadangi pusfinalis, manau, kaip tik gerai pradžiai, tada ramu, galėsim sėdėti ir stebėti kitus ramiai pasirodymus, bet galiausiai, nežinau, vis tiek daina yra svarbu ir kaip jau žmonės subalsuoja, manau, labiau už dainas, negu kur tu pasirodai kurioj daly. Manau, tikrai nepakiškojas. Tavo tempas yra gana intensyvus po šito susitikimo, keliausi tiesiai ant Turkijos kalbos kelio. Ar esi pasiruošęs tam? Nu, vat, atvykau dar be makiažų, be rūpų, be nieko, tai dar tikrai esame ruoštis ir tada jau bėgsime į tą visą ceremoniją, į atidarymą. Iš tiesų labai labai laukiu, netgi vos ne taip pat kaip pačio pasirodymo, esam paruošę ir aprangą labai įdomią ir visi šokėjai bus kartu, tai visą delegaciją pagaliau atidarysime jau, nors čia esame jau dvi savaitės turbūt, bet oficialiai dabar tik tai atsidarys viskas. O Malmėje esi jau antrą savaitę. Kaip pasirodė tau šis miestas? Kokie įspūdžiai, žmonės? Šiaip dviprasmiškas miestas, tokia didelė Klaipėda, labai labai vėjuota, tai pasilgstame saulės ir šilumos, visi susirgom, peršalom ir dalyviai ir delegacijų daug narių, tai nėra gal tas jau mėgstamiausias miestas, bet tikrai jaukus, žmonės labai labai šiltai priema, visi užsikrėtė Eurovizijos virusu čia, tai ta nuotaika tikrai gera visų. Ar teko bendrauti nemažai su kitais dalyviais ir koks įspūdis? Jau pripačiuose vakarėliuose prieš kelis mėnesius turbūt susipažinome su daugeliu. Dar keletas galbūt yra, kur ne iki galo pažįstami ar ne iki galo gal ir nori susipažinti, bet daugelis tikrai labai labai draugiški ir sutarėme ir jau susiformavę tokias draugystės, tai labai tikiuosi, kad išliks jos. Kai toksai tempas intensyvus ir oras gana nedėkingas ir bet minėjai, kad teko ir apsirgti, tai kaip save saugai, nes tikiu, kad reikia pasaugoti save šiam momentui. Labai džiugiuosi, kad turiu daug žmonių, kurie man siunčia stiprybės ir komandoje visi mane prižiūri, jeigu reikia ir suorganizuoja ir vaistukų ir visko, tai tikrai esu gerose rankose. Svarbiausia tiesiog, kad rasti laiko išsimiegoti, pailsėti pakankamai valandų per naktį, ramybės būsenos, kuo daugiau nes tenka bendrauti su daug žmonių ir labai tas išsekimą duoda, tai pagrindė tiesiog tas vat laikas kažkoks vienatvėje užsidavius kambaryje. Gal turi savo favoritą iš dalyvių? Šiaip turiu ne vieną favoritą, tai dar niekam nieko nepasakoju, laukiu, kol pamatysime jau pasirodymus pilnus, kadangi dar tik ištraukas, iš tiesų nemačiau nei vieno pilnai pasirodymo apart mūsų, tai per anksti, manau, dar man tą vienintelį išskirti, noriu pasitaupyti. O gal tarp dalyvių, pavyzdžiui, pasitaikė kokių arogantiškų žmonių, su kuriais teko susidurti, ar galėtum išskirti kokią šalį, kuri tau pasirodė? Arogancijos kažkodėl vat nelabai pavyko. Aš nežinau, kiek tai yra vaidyba galbūt ar netikra, bet bent jau apsimesti, tai tikrai visiems puikiai pavyksta. Bet tikiu, kad tikrai nuoširdus tie jausmai ir visi tikrai labai draugiškai ir nėra visiškai tos kažkokios competition'o energijos, kad čia visi atėjo laimėti. Visi kažkaip labai draugiškai priema mus ir atsiliepia gražiai, kiek kalbė
nustebino, girdėjau atsiliepimų, kad mus priema šiltai ir draugiškai bendravome, tai labai džiugiuosi, kad galim turėti tą tokią kažkokią energiją, neįtemptą, o labai atsipalaidavęs ir draugiškai sutarėm, išeiname, jeigu ką, ir susitikti ir kažkaip, nežinau, atrodo, kad tik tai dalyviai viens kitą gali suprasti šitoj vat, keistoj visoj migloj. Tai labai svarbu iš tiesų, kad galim pasikalbėti ir ramiai pabūti. Nes tu pats esi tas žmogus Lietuvoje dabar, kur didelė dalis lietuvių dedai tave didžiulės viltis, kaip pačiam pavyksta vat, nepamesti žemės už pakojų, jaustis savimi ar ne, galbūt neužriesti tos nosės. Kaip pats save motyvuoji? Nežinau, aš toksai paprastas, kaip ir visi žmonės, jaučiu visas energijas ir negatyvas ir teigiamas, bet pagrinde tai tikrai tik tai teigiamas. Stengiuosi neskaityti jokių nei komentarų, kad neišmuštų iš vėžių kažkokie pikti žmonės, kurie galbūt tiesiog neturi kur išsilieti savo neigiamų emocijų, bet pagrinde tai tikrai labai daug ir storiuose ir visur matau žmonės šoka, dainuoja ir siunčia daug linkėjimų iš visų kampelių pasaulio, tai nežinau, kaip pavyksta, tiesiog jaučiu kažkokį palaikymą stiprų, o viduje, kadangi ramybė, tai toks ramus ir esu. Tai gal ir palinkėkim tos ramybės ir toliau. Ačiū labai. Ramybės visiems. Ačiū labai. Paleidžiam pasakyti.